Labas, aš esu Milda Mažulė ir kviečiu Jūs kartu atlikti žandikaulių mankštą. Patogiai atsisėsk, atsipalaiduok, nuleisk pečius ir lėtai, plačiai išsižiok. Pajausk, kaip tempiasi žandikaulių raumenys. Apatinį žandikaulį leisk žemyn ir laikyk žandikaulį šioje padėtyje kelias sekundės. O tada lėtai užčiaupk burną. Pratimus siūlau kartoti 5 arba 10 kartų. Šį pratimą pakartokime kartu dar kartą. Vienas. 2. 3. 4. 5. Šaunu. Dabar pereisime prie pratimo, kurio metu apatinį žandikaulį judinsime į šonus. Lėtai ir švelniai judindamas apatinį žandikaulį, pajausk, kaip tempiasi raumenys. Dešinėje, o tada kairėje pusėje. Jei jauti diskomfortą ar skausmą, sumažink judesio amplitudę arba padaryk pertrauką. Pabandykime pratimą pakartoti dar kartą kartu. Judink apatinį žandikaulį į šonus. Gali pasidėti pirštą ant smakro, kad pajustum, kaip juda tavo apatinis žandikaulis. Dabar atliksime pratimą, kurio metu tau reikės šiaudelio. Šiaudelį įsidėk horizontaliai tarp dantų, švelniai prikąsk dantimis ir suspausk lūpomis, bet ne per stipriai. Dabar lėtai judink šiaudelį į viršų ir į apačią, apatinį žandikaulį judindamas pirmyn, atgal. Šaunu, dabar atlikime šį pratimą dar kartą kartu. Aukščiausioje ir žemiausioje padėtyje šiaudelį laikyk kelias sekundės. Pajausk, kaip dirba apatinis žandikaulis. Apatinis žandikaulis juda pirmyn, atgal. Dabar atliksime pratimą, kurio metu suksime apatinį žandikaulį ratu. Lėtai praverk burną ir pradėk judinti apatinį žandikaulį ratu. Įsivaizduok, kad tavo smakras piešia didelį apskritimą ore. Švelniai ir atsargiai suk apatinį žandikaulį. O dabar pabandykime pakartoti dar kartą kartu. Suk apatinį žandikaulį ratu pagal laikrodžio rodyklę, lėtai ir kontroliuojant judesius. Paskui tą patį pakartok, apatinį žandikaulį sukdamas prieš laikrodžio rodyklę. Dabar atliksime pratimą, kuriame naudosime pasipriešinimą apatinio žandikaulio atidarymui. Padėk savo kumštį arba delną po smakru. Tavo ranka veiks kaip pasipriešinimas. Lėtai išsižiok, smakras juda žemyn. Ranka smakrą stumk į viršų. Išlaikyk šią padėtį kelias sekundės, tada lėtai užčiaupk burną, vis dar išlaikydamas švelnų pasipriešinimą ranka. Šaunu, dabar pratimą pabandykime pakartoti kartu dar kartą. Vienas.
2, 3, 4, 5. Dabar atliksime pratimą, kurio metu imituosime kieto maisto kramtymą. Įsivaizduok, kad burnoje turi kieto maisto gabalėlį, pavyzdžiui morką. Lėtai ir stipriai sukąsk dantis, tarsi kramtytų maistą. Pakartokime šį pratimą dar kartą. Lėtai ir stipriai sukąsk dantis. Tada atpalaiduok sukąstus dantis ir kiek praverk juos. Tada vėl pakartok judesį. Dabar plačiai išsižiojant tarsime A, O, E balses. Plačiai išsižiok, veidas turi būti atsipalaidavęs. A garsą tark, lyg ruoštumeisi dainuoti. O garsą tark, suapvalinęs lūpas, lyg pūstum burbulą. E garsą tark, su šypsena, lūpų kampučius šiek tiek pakelk į viršų. Kiekvieną garsą ištark lėtai ir aiškiai, pajausk, kaip dirba tavo žandikauliai, lūpos ir liežuvis. Šaunu, o dabar pratimą pakartokime dar kartą kartu ir linksmiau. A, O, E, A, O, E, A, O, E, A, O, E, A, O, E. Šaunu, tau pavyko, o dabar pereik prie liežuvio mankštos.